KGB reikia priimti kaip koncentruotą viso sovietinio gyvenimo miniatiūrą arba veidrodį. Visa didžiulė valstybė buvo nelaisva, tarsi didžiulis lageris. Kai mes atėjom KGB, mes pamatėm, kad ten yra grinai rutininis prievartos aparatas. Nori, kad papasakočiau apie tą naktį, kada tave suėmė 80-ais metais. Gerai? Aš papasakosiu. Kad aš 80-ais metais visai neprisimenu nei kur, nei kaip. Tai aš prisimenu, Algirdai. Gerai, sakyk. Aha, aš prisimenu. Aš buvau tardytoju. Tardytojo darbas tardyti, o nebūti malonių pašnekovų prie kavutės. Norėčiau klysti, bet man atrodo, kad kalbėti apie tardytojų aukštąsias žmogiškąsias vertybės lyg ir neturiu konkrečių įrodymų. Iš savo patirties žinau, kad tos vertybės yra tik trukdys tame darbe. Visada savaime priespauda ir prievarta pagimdo išprovokuoja tam tikrą pasipriešinimą. Kodėl dabar vieni įsigąsta, kiti ne, aš nežinau. Man pradėjo slinkt plaukai, netekau apie gal 15 kg svorio. Aš buvau izoliuotas visiškai, tik tai ta kamera, nežmoniškas karštis. Per 30 tarnybos KGB metų trečdalį jų praleido kabinete už grotų. Tas specifinis kalėjimo kvapas toksai, prakaitas, išlapimas, ir kažkoks baimės, tu tiesiog įeini į tą patalpą, įeidavo ir... Ir tas vis tiek, ta kančia kažkui kvapą palieka, turbūt žmonių. Maždaug po 2 savaičių atėjo prokuroras, neva tai paklausti, kaip čia, gal turi kokį nusiskundimą ar ką. Sako, čia niekas jums su kaulu nelaužys, reiškia. Ryte atėjęs į darbą, ten buvo didžiulis triukšmas, mane iškviečia viršininkas. Sako, tavo darbas, mano, sakau, žinai. Ar daug, sako, iš mūsų skyriaus tenais? Daug, sakau. Jis iš viso sulindo beveik į kėdę, nes tai reiškia karjeros pabaiga jo. Taip atsistojom čia Lukiškių aikštėj, anoj Lenino aikštėj ant kampo ir sakom, kur dabar eit, ar į ligoninę ieškot mirusio užmušto, ar eit į saugumą ieškoti. Mes pasirinkom saugumą. Nebijau sutikti savo buvusių tardomųjų ir nuo jų nebėgau. Aš netgi noriu juos pamatyti. Tik nežinau, ar jie to nori. Kuo toliau, tuo labiau matau tą gilią prasmę visų tų patirčių ir neigiamų, ir teigiamų. Ir viskas kažkaip turėjo savo vietą. Ir tą formavimą davė tą turinį žmogiškai. Praeis dar keli dešimtmečiai. Nebeliks nei kagebistų, nei politkalinių, nei tremtinių ir visi tie kaltinimai, trėmimai būsimai dominuojančiai kartai atrodys taip, kaip mūsų kartai atrodo pirmasis pasaulinis karas.